Gossip FM. Leidžiasi po truputį saulė jūra, tačiau netgi ir leidžiantis saulutei nereiškia, kad reikia eiti miegoti, o kaip tik reikia pasigarsinti CPFM, nes mūsų studijoje dabar, nežinau, ar tik dabar atvažiavęs, negaliu pasakyti, kada teko atvykti, aktorius ir šiaip labai Lietuvoje žinomas pasižymėjęs žmogus, Marius Jampolskis. Sveikas. Labas. Taip, šiek tiek pasigarsinkime, pasitildykime visus fonus. Tengis, ko arčiau, žinok, čia mes dabar per internetą transliuojam, tai reikia taip pat, va taip. Gerai, tai pirmiausia, labai malonu su tavimi susipažinti, nes mes su Titu esam nauji radio balsai ir veidai, tik tai zipę naujai, tai turėsim tikrai labai daug tokių klausimų, kurie galbūt pasikartos su anais buvusiais jau didžiais paskutės. Turėsim, gerai. Nesupyksim. Ir dar, labai, gerai. Ir dar labai ačiū, kad tu atvykai paskutinę dieną pakviestas, nes aš jam tik šiandien, tik kad jam atvažiavus čia prisipažinau, kad tikrųjų radistų nebus. Tai jeigu tikėjaisi pačilinti su Rolu ir Jonu, tai kitą kartą. Ne, šiaip geras žmogus. Taip, žinokit, Marius atsivedė visą gaują šunų, čia žinokit, labai labai jie gražus abu ir dar žavę merginą. Žmona. Tai švis super. Aš prisipažinsiu to Mario vieną dalyką, aš dabar va, aš maudžiausi jūroj ir žiūriu, ir eina, žiūriu, kažkoks bičas šunį maudo jūroj ir galvoju, nu kaip mane nervina ir galvoju prie eisą atėjant, žiūri Jampolskis. Negaliu svečiui dabar nieko sakyti. Taip, mano šunis yra tvarkingesnė. Jaučiu už mane švarus. Už mane švaresnė. Nes jie netlieka savo gamtinių reikalų jūroje. Na tada gerai. O kas čia malamutas pas tave? Ar... Ableskas malamutas vienas, o kitas senamiešio kilmingasis. Tai žodžiu, kaip supratau, esi gyvūnų mylėtojas, ar ne? Panašu į tai. Panašu į tai, ar ne? Mes jau šnekėjom su Marium, kad jis buvo taip pačioje situacijoje kaip aš, jis negalėjo, kai buvo, mama jam neleido namie laikyti šuns, tai kai tapo savarankiškų vyrų, įsigijo du. Gerai, aš noriu iš karto tada eiti prie klausimų, kurie labiausiai niešti man ir tie, kas žino klausytojai, kad šiandien šnekėsim mes su Titu, klauso mūsų ir dieninės, nes mes turim dieninę savo laidą ir persikeliam šiek tiek klausytojų dabar čia ir iš karto, kadangi mes esam jauni bachuriukai, mum ten 20 dar su truputį ir visą laiką buvo įdomu tavęs pasiklausyti, koks Marius buvo mūsų amžiaus, kai tu buvai toks kaip aš, kaip Titas, kaip buvo jaunesnis, kuo tu užsiminėdavai, kokioms bitkom? Kaip kai paklausi, taip pagalvojau, negi tai taip seniai buvo. Nu, nelabai, bet vis tiek jau. Taip. Kai aš buvau 20, aš dar mokiausi Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, mokiausi vaidybos ir daug visokių kitų reikalingų dalykų. Ir buvau toks studentas, labai ambicingas ir kuriantis labai daug visokių planų. O ar labai daug laiko atimdavo akadė, nes žinau, kad na, praktiškai tu ten miegi joje ir valgai ir gyveni akadė. Iš esmės taip ir yra, čia netgi niekiek neperdėjai, nes kad muzikos ir teatro akademija, ypatingai aktorinis kaip specialybė susideda iš dviejų esminių dalykų. Pirma, tai mes turim gauti humanitarinį išsilavinimą, kas reiškia teorinės paskaitas, kurios trunka kaip ir visose universitetuose, nuo ryto iki pietų. Ir po to, be ko negali būti aktorinis, tai yra praktika, tai yra scena. Vaidyba, scenos kalba, scenos judesys, kas trukdavo nuo pietų iki kartais 10 vakaro. Tai dar mes tame tarpe nuo 10 vakaro iki vėl 8 ryto turėdom sugalvoti etiudų, pasiruošti teorinėms paskaitoms žodžių. Tai buvo toks laikas, kurį realiai gali atlaikyti tik tai jauni žmonės, aš manau. O ką tu gali pasakyti tai, kad, žinai, yra mitas? Nežinau, pasakyk man, ar čia yra mitas, nu, kad akadėjai žmonės ir pabaliavoti mėgsta labai fainai. Žmonės pabaliavoti mėgsta ne tik akadėjai, apskritai. Tai turbūt yra... Nu, bet, žinai, toks yra tas toksai, kaip čia stereotipinis dalykas, bohema, teatras, žinai, kaip, nu... Visi tie stereotipiniai dalykai, visa ta romantika, kas susijęs su bohema... Duštai šipulius jau pirmam kurse, nes romantikos nebelieka, kai prieš akis atsistoja tiek darbo, kiek reikia padaryti. Visi tie, kurie užsiminėjo bohemą nuo pat pradžių, jie po to taip pradeda atsilikti nuo kitų, kad jie tiesiog nebaigė akademijos. Mm. Nes man teko šnekinti ir Kirilą Glušaivą, ir Mantą Stonkų, ir jie visi, bent jau abu patvirtino, kad labai antrame kurse daugeliui atsiriša toksai aukštojo kabutėse meno, kai visi jaučia tokį labai... Taip. Žinai, atsiriša, nu, galvoje atsiriša jo, dar anksčiau. Jo, dar anksčiau atsiriša. Yra tokia patarlė pasakymas, ir jis labai tinka aktoriniam, tai yra pasakymas toks, kad pirmam kurse būna aš ir Mocartas, trečiam kurse būna Mocartas ir aš, kai baigi, lieka Mocartas. Aišku, visi ten Mikolaičiai, visi ten mintinai visos dainos, viskas yra išaukštinta iš tikrųjų labai, ar ne?
tai yra normalu, kaip tu stoji, tu turi kažkokius kelrodės, kažkokias žvaigždės, į ką tu orientuojasi, ko tu nori siekti, ir tu tada visą tai sudvasini be galo, po to tos pylis antram kurse, trečiam kurse jau iš esmės praeida dušt, nes tu pamatai, kad labai daug to, kad tu įsivaizdavai kaip labai dvasingo ir labai prasmingo, yra nekas kitas kaip akių dūmimas, susiduri su, kaip mes, turbūt daugelį žino tą žodį, chaltūra. Chaltūra. O kai įstoji aktorinį, tarkim, tu niekad net negali pagalvoti, kad, pavyzdžiui, teatre gali būti chaltūra. O po to, kai pabūni, pamatai, kad tos chaltūros teatre kartais netgi būna daugiau negu televizijoje, kurią visi kaltina. Teatralai chaltūra. Gerai, žiūrėk, tai tada padarykime greitai pertrauką, šiek tiek balsai, tegul mūsų pailsi, tikrai dar po to grįšime dar atgal, norėsiu netgi prie tavo vaikystę šiek tiek prikipti, jeigu tu nesupyksi ir... Mano vaikystė tau padėkos. Ir tada grįšim už kelių akimirkų atgal į studiją. O, dabar, kaip gerai. Aš norėjau iš karto paklausti, dabar stovėjom, čia, žodžiu, grožėjomės gamta. Tai gal priminkim, kas su mumis dar? Taip, su mumis yra Marius Jampolskis, aktorius ir dabar žmogus, kurio tikrai labai yra įdomu klausyti, ypač jeigu esi jaunesnis, tikrai turi ko išmokti. Tai seno laikai, su viską. Ja, mes tu dar vyresnis atrodo, negu jis. Nu, sunki vaikystė buvo. Taigi, klausimas iš karto, nes dabar džinglas palanga, ir mes dieną irgi šnekėjomės, be ko Palanga nebūtų Palanga, nes jinai vis tiek yra jau toks kurortas nudremštas, gal šiek tiek, gal vienoks, kitoks, bet vis tiek yra legendinis, vis tiek ir važiuojam, ir džiaugiamės, ir mylim. Be ko tau Palanga nebūtų Palanga, ar be čiaburėkų, ar be katanskytas rėkiančios, ar be sekso kopos, aš nežinau, kas Mariu yra Palanga? Man šiaip patinka labai Palanga, bet man labiausiai Palanga patinka žiemą. Aš yra tekę ne vieną kartą būti žiemą Palangoj, ypatingai vakare, kada, tarkim, yra pripustytos pusnės Vytauto gatvėje ir tai nėra, ten keli tik žiburiai dega, kelios kavinės veikia, tai man tada, bet čia irgi skonio reikalas. Nu, bet matau, tai supratau, nesi mėgėjęs tų tokių prigrūstų, turbūt, kurortų. Tai yra visiškai natūralu, nes kai tavo darbas yra būti tarp žmonių ir bendrauti su žmonėm, tai mano poilsis dažniausiai apsiriboja kuo mažiau žmonių. O sakyk, ar tau tu teatre pasikrauni ar išsikrauni tada šituo atveju? Jeigu tavo darbas yra tarp žmonių, tu iš kitų, pasakykim, kolegų, iš viso to darbo, tu pasikrauni kūrybinę savo tokio raumenį, patreniruoji, ar tu kaip tik patreniruoji jį pasižiūrėdamas gamtoje į kažkokį galbūt natūralų dalyką? Ar čia yra abipusis procesas, kūrybinis procesas yra mainai. Tai yra aš ir išsikraunu, ir pasikraunu. Mainai, tai yra aš atiduodu žiūrovams, žiūrovai atiduoda kai ką man, ko jie patys gal net kartais nesuvokia, bet visi artistai scenoje labai jaučia publikos gražą, ir nors tai nėra labai apčiuopiama, bet tai yra būtent tas, tu atiduodi ir tu gauni. Tai, o gamta, aš pats užaugęs faktiškai ant asfalto, ir man gamta yra labai labai svarbi. Aš kaip pamatau žolę, man kiekvieną kartą norisi nusimauti batus. Kitu irgi. Tai tas irgi nusirenginėt projektį žolę pamatę. Kitą biškį žolę. Mes juokiamės, kad mes esam naujas duetas kanapinis ir lašininis, žinai. Kitai, kelnių nenusimauk. Ne, gerai, mes prieš pertraukėlę žadėjome, kad mes grįšime ne tik į tavo studijų laikus, bet ir į koks tu vapšė buvai, kai tu buvai dar jaunesnis, koks tu buvai mokykloje, ar tu mokykloje jau supratai, kad tu pasirinksi būtent šį artisto kelią, ar tai įvyko jau tau tiesiog baigus mokyklą, kažką reikia veikti, kaip tai buvo? Tai buvo, kaip pasakyti, vienas dalykas, kad man atrodo, kad tai jau buvo nulemta šiek tiek, tik tai, kaip pasakyti, veiksmas įvyko vėliau, nes sąmonė vėliau atėjo. Aš po mokyklos įstojau į eksporto inžineriją Kauno technologijos universitetą, pasimokiau mechanikos dėstomos anglų kalba. Ir tas laikas buvo labai reikalingas tam, kad aš suprasčiau, ką aš iš tikrųjų tinku. Va, bet aišku, mokykloje ir net darželį jau buvau artistiškas vaikas, aš lankiau muzikos mokyklą, smuiką be pagrindinės mokyklos ir buvau visą laiką. Tai buvo tas, kur jau visos auklėtojas ir visos mokytojas visus renginius temdavo ant scenos vesti mokyklos šimtadienį. Tem labai nereikėjo. Paprašydavo ir aš jau pats eidavau. Tai patikdavo nuo pat mažumės. O dabar vis tiek šiuo metu yra, na, kai tu dar mokėsi, gal apskritai, kai tu jaunesnis buvai, dar nebuvo labai to Facebook'o. Gerai, ramiai.
Pas tai dar nebuvo Facebook, šitų dalykų, socialinės medijos, labai tie serialai nebuvo netgi lietuviškai populiarūs, ką mes giminės turėjom. Ir viskas. Ir laidinį telefoną. Jo, ir laidinį telefoną. Ir daugelis sako, kad tais laikais buvo lengviau kažką pasiekti, dar kažką. Jeigu dabar tu būtum, tau būtų va dabar 18-19 metų, stotum į akadę, ar darytum kažką kitaip su savo, sakykime, na nežinau, ar socialiniais tinklais, ar dar kažko, kaip manai? Na, kai aš įstojau akademiją, tai buvo 1996 metai, tai internetas kaip tik jau buvo. Mhm. Dar na, bet ten daigelį dar to. Bet aš ten. Nežinau, ką daryčiau, aš ir dabar nesu aktyvus naudotojas socialinių tinklų, vien dėl tos priežasties, kad man atrodo, kaip pasakyti, aš vis tiek jaučiu atsakomybę už tai, ką aš išnešu į viešumą. Ir mane kartais glumina žmonės, kurie per socialinius tinklus, kurie yra galingas ginklas, nes tu bet ką pirstelsi ir viską tai išlėks į viešumą. Puikiai tai parodė ten Wall situaciją. Ne tik daugybė dar kitų mums žinomų atvejų. Tai aš dėl to prisibijau socialinės medijos, arba jeigu jau ką nors parašau, tai būnu 5 kart pasvėręs, ką aš noriu pasakyti. Nes šiaip, o šiaip man rašyti visą Lietuvai ten what's in my mind, kaip ten yra Facebook'e, Twitter'e, tai viskas. Kam ten įdomu, ar aš dabar atsikėliau ant kairės kojas ir man smagu žiūrėti lietų už lango ar ne. Aš nematau tame prasmės. Žodžiu, tame romantikos nematai jokios, kad, sakykime, galbūt kažką, na, pasidalinti savo jausmais, keliais. Ne, aš matau vis tik tai socialinę tą mediją, ypatingai tiem žmonėm, kurie yra, tarkim, dirba panašų darbą kaip aš, tik kaip savi reklamos kažkokia taip priemonė. Žodžiu, tuštybė mūgė šiek tiek tokia, ar ne? Tai būtų... Kaip kam, aš nežinau, kai kas to labai tik ir labai to gyvena ir yra daugybės straipsnių prirašyta apie tai, kaip mes dabar virtualiai gyvenam ir kaip vis mažiau lieka tos realybės. Aš tai pats jaučiu, nes aš esu tos tarpinės kartos, kuri paragavo ir iki to, ir dabar, ir to, kas yra dabar. Tai aš tai labai jaučiu, bet ir matau jaunimą, kurie eina 5 kart per Basanavičiaus gatvę pirmien atgal ir nekart nepakelia akių nuo mobiliojo telefono. Yeah, ir po to grįžę pasakoja, ką jie matė. O jie matė tą patį telefono ekraną, ką jie matytų bet kur kitur. Yeah, nes grįžtant prie šito girdėjau, kad netgi kažkokioj šaly, kad tai kažkur Azijai, man atrodo, kur jau ten dar labiau populiaru visą tas socialinis dalykas, kad netgi pėsčiųjų takuose yra atskira linija. Jo, čia net nereikia Azijos, čia buvo Amerikoje. Amerikoje tai buvo? Kažkuriam iš miesto, aš mačiau beros. Kad buvo atskira linija žmonėms, kurie eina ir žiūri į telefoną, tam, kad netrukdytų tiems, kurie eina šalia, žiūrėdami aplink. Čia viskas dar vystysis, nes bus įdėti turbūt tie, kaip ir automobiliams dabar, pipsiukai, kad tu nesusidurtum su kitu žmogum, tai faktiškai telefonas tave galės ir Nu ką, žinau, aš tai svorio priaugau, tai pas mane jau seniai pridėtas kaip pas fūrą, kai atbulas vaikštau. Gerai, padarom dar vieną pertrauką su Johno Newmano kūriniu Come and Get It ir po to grįšim dar pašnekėti. Va tai va, ar susidari dar Marius tokiais vakarėliais, kurie, šaukia giltinę rytais? Ne. Ne, nebesusidari, ar ne? Ne. Tu taip dvasiškesnėm pramogom užsiminė šiek tiek. Nežinau, ar aš užsiminėjau pramogom, aš net nelabai suprantu šią savokos, kas yra pramoga. Man taip pramoga visą laiką. Pirmas 3 minutės būna pramoga, po to aš pradėjau iškoto, ko jin man čia naudinga. Nu, mes dabar čia taip turėjome minytą tokį tiesiai šviesiai pasakius, kai žinai, kai 6 ryto imi taksą ir važiuoji į našnyką. Ai, tai visko taip buvo. Taip judėdavai? Būdavo, aišku, visko. Kaip ir visiems. Mesgi. Visi žmonės. Gerai, bet jeigu už tavo jaunystės, tipo. Gerai. Gerai. Ai, see what you did there. Aš jau tai buvau net nustebęs. Žiūrėk, ką aš dabar norėčiau tavęs paklausti. Pasakoja apie savo jaunystę, pasakoja apie savo studijų laikus, bet, tavo kurse buvo daugiau žmonių, bet kaip dabar gavosi taip, kad tu esi čia, kur tu esi dabar? Kaip mes žinome tave? Tiesi, šviesi, kuo tu geresnis už kitus praversmas? Savo kolegus, kurie kolegas? Nieko negeresnis. Ar tu galėtų kažkokį lūžį prisimeni gal? Kas tai buvo, kad tu tapai... nežinau, dabar tu esi ir jau televizijos veidas, dabar tu esi dainininkas, atlikėjas. Nežinau, jeigu aš teisingai suprantu, ką jis mes klausė, tai lūžis, kad aš tapau labiau žinomas. Taip, taip. Nu, tai čia jau ne mano nuopilnas, čia nuopilnas mūsų visagalės medijos, tai prasidėjo, jeigu aš gerai atsimenu, nuo to, kad aš nusifilmavau rusų filme Chotabučius. Taip, laisvai šneki rusiškai. Taip, aš laisvai šneku rusiškai.
Ir kai nusifilmavau, tada žurnalistai kažkaip suvodė, kad ten lietuvių aktorius ir pradėjo iškota, kas tas lietuvių aktorius. Nors aš jau dirbau teatre metus, bet kaip taisyklė, žinot, kaip sako, į teatrą eina 7% žmonių, visi kiti žiūri televizorių. Tai va, ir po to prasidėjo, atėjo pasiūlymas filmuotis Moteris meluoja geriau ir tuo pat metu atėjo pasiūlymas vesti laidą Jurijaus Smorigino šokių mokykla per Lietuvos televiziją ir tai va, tais metais prasidėjo mano, vadinkim, televizinė karjera, kurios dėka žmonės, kurie nevaikščių teatrą, pamatė, kad egzistuoja Marius Impolskis. Bet banalus klausimas, aišku, bet kas tau yra mieliau? Ar tau yra teatro scenoje galbūt kažkokia klasika, arba, na, apskritai kažkokį spektaklį, ar galbūt filmai, ar... Aš tai laikausi tokios pozicijos, kad jeigu artistas turi tribūną, jisai turi joje kalbėti ir turi tą tribūną naudotis. Ir nesvarbu, ar tai yra teatro scena, ar tai yra televizijos ekranas, ar tai yra koncertinė aikštelė. Esmė, satame tavo požiūris į tai ir ką tu skleidi. Tai aš šiuo atveju nepriešinu teatro, televizijos ar ten koncertų, o manau, kad tai priklauso nuo kiekvieno artisto požiūrio. O kokią formą jis pasirinks, tačiau kitas klausimas. Vieniam priimtinesnė forma yra koncertas, antriem spektaklis, tretiem kinas, ketvirtiem televizijos laida kažkokia. Visos priemonės geros, jeigu tu turi ką pasakyti, jeigu tu turi kažkokį tai tikslą. Nu tu, kaip ką tu nori pasakyti, yra, kad tu paminėjai pats tą žodį kultūrą. Tu į savo veiklą ne teatre tikrai taip nežiūri tai kaip kultūrą. Tu ir toliau ir stengiasi įdėti kažkokį... didesnės veikšmės. Be jokios abejonės, aš tengiuos, kur aš bebūčiau, kokioj formoje aš besiruočiau žmonėms, kažką jiems paskleisti. O sakyk, ir dabar vat ir užkrito mintis, iš karto galvojau, vat dabar dėl pačios televizijos, kaip manai, ar dabartiniai televizijoje turi žmonės ką pasakyti ir nes teatrą tu pažįsti kaip nuluptą, televiziją nežinau, ar iki taip šaknų. Pakankamai, manau. Pakankamai, bet ar dabar tavo manimų žmonės turi ką pasakyti, ar jau laikas tiesiog numirti šitam trendui ir palikti internetą ir viską? Ne, nemanau, kad televizija numirs. Lygiai taip pat buvo laidojamas kinas, kada atsirado televizija, nes sakė, kad nieks neįsikino teatrus, nieks nežiūrės kino, kada yra televizija. Bet kaip matome, to neįvyko. Aš manau, kad vietos pasaulyje užteks visiems, o pirma klausimo dalis buvo, ar turi ką pasakyti televizijos žmonės. Turi, aš manau, turi ir šiaip Lietuvos televizija, aš manau, lietuvių televizija yra pakankamai jauna televizija, turint omeny, kad kiek mes turim nepriklausomybės metų ir mūsų tradicijos dar iš tikrųjų nėra tokios gilios, kaip tarkim anglų, britų televizijų. Be to, aišku, televizijoje ypatingai svarbus dalykas yra biudžetas ir dėl objektyvių priežasčių, dėl to, kad mūsų nėra jau 3 milijonų, automatiškai biudžetai ir laidų ir galimybės techninės yra labai ribotos, o žmonės šitam globaliam pasauliu labai pastebi tos skirtumus ir dažnai suverčia kaltę idėjų trūkumų televizijos, kada iš tikrųjų realiai tik tai yra techninės galimybės ribotos. O, sakykim, nors esi ir labai žinomas stipriai kaip, na, dramos aktorius, kaip, žodžiu, bet taip pat esi žinomas kaip ir, na, žmogus su juoko kauleliu, Gerūnės, taip pat jūsų ir su Rudoku, ten visi čilinam viskas, tikrai tai yra, na, vis tiek linksmo pobūdžio ir koncertai ir visa kita, na, ir ant kokio, jeigu čia taip išsireiškus, ne visai tiksliai lietuviškai, ant kokio humoro tu užaugai, kas buvo tavo vedliai, gal kažkokie? Kaip čia to pasakys, gal ant žydiško. Ne, jis ką nori, manau, pasakyti, nes stand-up atlikėjas pats, kas yra tokios skirtingos. Kas yra galbūt televizijoje, ką tu žiūrėdavai, gal nežiūrėdavai, gal... Tais laikais didelio pasirinkimo nebuvo. Žiūrėdavai gal dėdę kokį, kur labai daug anekdotų pasakodavo. Aš turėjau dėdę amžinatelsį, kuris labai daug anekdotų pasakodavo ir būdavo visą laiką visų vakarėlių sielą. O kas liečia, tarkim, ką aš žiūrėdavau iš komikų, vadinkim, tai sakau, kadangi didelio pasirinkimo tuo metu nebuvo, kai aš dar buvau vaikas, dar buvo, sakant, už uždangos, tai aš žiūrėjau, kas man tikrai patikdavo, tai Genadijus Kazanovas, rusų artistas, tai buvo, kad aš net buvau išmokęs atmintinai, dar visai vaikas būdamas atmintinai jo tos numerius su visom intonacijom, net nesuprasdamas vietomis, ką jis ten turiu, bet taip tiksliai išmokdavo, kad žmonės aplinkų juokdavos ir man būdavo labai lengva
susilaikyti, nesusijuokus, nes aš nesuprasdavau, ką aš nebuvau. Ir suaugusiems atrodydavo labai keista, kad vaikas supranta tokį humorą. Su Zavaliausku tas pas buvo irgi. Gerai, norėsime dar tada patikrinti po pertraukos tavo tą juoko kaulelį ir tavo improvizacinę dalį, tai aš manau jau sutiksi. Tikrai, na, negalėjau pabėgti nuo šitos savo dalios. Kas man belieka, nors nežinau. Kas tau belieka. Seksensitų, tai. O gal dar iki pertraukėlės spėtume vieną klausimą. Aš turiu vieną klausimą, gerai, kuris leidžiu, bus mano... Čia toks Mindaugų iš tikrųjų, aš nebijoju, kad toks mano vienas labai draugas klauso, nes kažkaip nežinau kodėl, jis yra tavo ir Rūnos fanas. Tu ir Rūna, kaip tai prasidėjo, nes tu labai dažnai, ji dabar yra linksniuojama šalia tavęs, kaip tavo scenos partnerė, tiek nežinau, jūs ten teatre, televizijoje, kaip tai gavosi? Tai gavosi labai paprastai, mane vis kviesdavo į tos duetus ir ten vis kažkaip aš atsisakydavau. Ir po to su Irūna mes susipažinom pirmą kartą, kai paskambino Laima Lapauskaitė, pasiūlė vesti Laumės juostą kartu su ja, tai mes su ja pravedėm tą Laumės juostą. Ir po to dar kartą man paskambino, sako, Irūna kviečia į duetus, nori eiti su tavim. Ir aš kažkaip, bevesdamas Laumės juostą, pamačiau, kad šita mergina labai moka partneriauti. O aš tai labai gerai jaučiu, nes mus to mokina nuo pat šaknų, kaip pasakyti. Ir tuose duetuose yra pati esminė sąlyga – mokėjimas partneriauti. Ne lyderiauti, bet partneriauti. Ir mes pradėjom su ją dirbti. Ir taip dirbam sėkmingai jau 5 metai. Va, ir mes iš tikrųjų turėjom labai gražų ir labai kūrybingą laiką, kuomet turėjom tas visas sąlygas, kuris... Geriausiai žino turbūt visi tie, kurie dalyvavė yra duetuose, kad yra savaitė laiko, reikia paruošti numerį, reikia sugalvoti ir dainą, reikia sugalvoti, kas bus ansens, ir toks intensyvus laikas tęsiasi faktiškai 2 mėnesius, ir tu turi vat, kažkaip išeit 3 minutės šlovės arba gėdos. Na, bet pavyko, matėm puikiai. Tikrai ir... O jūs laimėjate? Mes laimėjom 2 kartus. Oba. Ok. Tai kvietė ir laimėjom 2 kartus. Na, tai žodžiu, dabar grįš, pažiūrėsim, kiek tu čia juokingas esi, Mariu. Nes kažką čia sėdėm. Ten buvo ne tik juokingų dalykų, ten buvo ganėtinai graudžių dalykų. Graudžių, visoks, pažiūrėsim. Gerai, padarom pertrauką, kol Makaulės neperkaito mums su Tito ir tada grįšim. Jau. Jau. Grįžtame 19:52 šiuo metu yra Lietuvoje. Tie, kas tik dabar įsijungėte, tai gaila jūsų, nes praleidote įdomų ir juokingą ir linksmą mūsų pirmąjį su Tito intervą Palangoje, tai vainikavusi Marių Jampolskį. Tai, žodžiu, shame on you, bet kadangi, na, tikrai neįsijungėte pačio blogiausio išėjimo, nes, kaip ir žadėjome, norėsim šiek tiek patikrinti tavo mąstymo greitį ir improvizacijos. Arba nemąstymo. Arba nemąstymo, va. Nemąstymo puikus, dar geriau. Puikus atsakymas, tikrai. Tai, nežinau, ar turi dar kokį klausimą prieš pradedant mums, kurį galbūt norėtum išsiaiškinti ir išsikvosti. Tai gal dabar padarykim šitą ir dar mes po to pabaigai paprašysime, kad Marius ką nors palinkėtų mūsų klausytoje, mūsų jaunimui, dar kas pažongliruotų ir padarytų 2 pritupimus ant vienos kojos ir gal tada išplauks kažkokį dar klausimėlį. Gerai, Mariu, ar esi pasiruošęs atsakinėti į klausimus? Nesu, bet atsakinėsiu. Labai gerai, labai geras atsakymas. Taigi, pirmasis klausimas. Pirmiausia, kuo greičiau. Taip. Pats neseksualiausias dalykas, kurį gali padaryti moteris. Šlapintis jūroj. Na ką, bičiuliai, gal raukiam tada mes jau tą laiką. Taip gerai, net nesitikėjau, kad bus. Gerai. Jeigu tave pagrobtų ateiviai, ką darytum? Labas pasakyti. Kokiu būdu įsiūlytum Algiui Ramanauskui plaukų auginimo skatinimo priemonę? Pasakyčiau jam, pažiūrėk į giržadą. Tikiuosi, nesiklausiu. Matai, kas bus, kaip žauksi. Gerai. Sako, moteris meluoja geriau. Kodėl? Nes vyrai meluoja prašiau, taip. Tiesiog taip. Tiesiog paprasčiausiai vyrai meluoja prašiau. Gerai, jeigu nebūtum aktoriumi, būtum kuo? Gamtos tyrinėtojų. Kodėl? Nes labai myliu gamtą ir galiu laukti, kol paukščiukas perskris nuo vienos ant šakos, ant kitos šakos, galiu laukti 2 savaitės. Sėdėt medį ir laukti. Nuostabu. Jeigu laimėtum 1 milijoną, ką darytum? Pakeliaučiau ir... Atiduočiau kuo. Skolas atiduotume, po to užlikusi 100 litų pavalgytum. Nusivežti už žmoną. Nes čia klasikinis atsakymas būdavo irgi, sako, jeigu tavęs paklausė,
ką darytum, jeigu laimėtum milijoną, tai sakytum, permokėčiau, sumokėčiau tavo mamai už seksą, o likusius 900,999 litus investuočiau. Negražu. Nu, negražu, taip, bet na, mes su Titu tokie esam. Gerai, kągi, bičiuliai, išgirdote labai greitą ir... Ir kaip tyčia, žinok, man ir klausimas pasistojo. Taip. Tai, nes tu paminėjai keliones ir aš pagalvojau, nes ir mes prieš pokalbį eteryje kalbėjome apie tai, kad tu buvęs Amerikoje ne kartą. Tai gal dar norėčiau būtent paklausti, ar tu turi aistrą kelionėms? Aš turiu beprotišką aistrą kelionėms ir faktiškai todėl neturėjau iki šiol savo namų. Va, bet dabar, aišku, gyvenimas šiek tiek keisis, nes mes kaip ir laukiamės. Girdėjot? Sveikinimai didžiuliai. Va, o pakeliavęs esu nemažai ir... Kas labiausiai įstrigo, kad mes neturim daug laiko, bet gal kokia nors savo šalis, kuri tau paliko tokį nustebino maloniai ir paliko gilį. Gerai, tai aš pasakysiu taip, maisto prasme Portugalija, landšafto prasme Naujoji Zelandija, o klimato prasme Vietnamas. Wow. Iš tikrųjų puikus atsakymas. Buvai ne Zelandijai. Buvau. Yeah, o tiesa, kad Naujojoje Zelandijoje viskas su žiedų valdovu ten labai surišta, ten ir lėktuvai, pinigai, ten viskas. Ten labai geras marketingas padarytas su žiedų valdovu, ten ir su hobitais, ten, jo, ten paliktas visas setas, kur buvo filmuota, ir visi eina ir aikčioja, kaip tu matai, vat, jie čia ten tą filmavo, na filmavo, aš kaip pats filmavęs, tai man buvo mažiausiai įdomi dalis. Į setus žiūrėt visokiausius. Gerai, žinok, baiginėjom savo pokalbį, dar norėčiau tavęs paprašyti, gal ką nors norėtum palinkėti žmonėms, gal jaunimui, kuris save įsivaizduoja savo... kad tave pakeis kažkada, kad rėdėjo savo galvą. Norėtų patys būti aktoriai, norėtų patys būti ant scenos. Aš štai polskiai geresnis ir būsiu tuo, ką norėtum pasakyti tokiam jaunuoliui. Tai jeigu jūs norit būti artistais, tai įsivertinkite tai, kad pirminis noras, jeigu jūs esat labai jauni, pirminis noras yra tik tai realizuoti save, bet šito pradės neužtektų jums po metų ar dviejų. Ir va tada jums reikės įsikelti savo tikslą. Jeigu tikslo neįsikelsite, jūs pražūsite, taip kad sėkmės jums. O tą patį palinkėtum ir mums, kaip mes esame visiškai naujas duetas. Čia mūsų yra gal ketvirtas ar penktas kartas kartu eteryje. Ką vat galėtum va dabar mūsų pamatęs, mūsų ir šnekėseną, mūsų viską pamatęs, ar turėtum kažkokį patarimą, gal pabarimą netgi mums? Ne, pabarimą neturėčiau, turiu palinkėjimą, kad susiklausimas ir susidirbimas ateina su laiku ir jūs jo nepaskubinsit. Tai linkiu jums taip išvengint didelių rifų išplaukti šitoje nelengvoje jūroje. O, net išraudau netgi labiau negu buvau. Kągi, Mariau, ačiū tau be proto, kad sutikai pas mus atkeliauti, skyriai savo laiko. Ir... Na, jis buvo apgautas, jis nelabai turėjo kaip pasirinkimą, žinai. Ne, aš geras žmogus. Taip. Taigi, dar kartą tau ačiū, tau visokios sėkmės tavo visuose projektuose. Na ir kągi, gero vakaro. Ačiū.